Šiuo metu pasitelkus skaitmeninę statybos technologiją Vilniuje statomas Jungtinis gyvybės mokslų centras. Lietuvos statybininkų asociacijos narės AB Panevėžio statybos tresto technikos direktorius Vidas Šlivinskas pasakoja, kodėl informaciniai pastatų modeliai yra patogiau už įprastus. Taip, visa informacija yra apie pastatą suvedama į 3D į modelį ir ne tik tai yra brėžiniai ta informacija, bet ir duodama apie kiekvieną gaminį visos parašomos savybės, taip pat medžiagos, iš ko susideda, būtų galima nueiti su vienu pelės paspausdimu prie kažkokio tai elemento, spustelėti ir ten mes galim gauti visą informaciją apie tą gaminį. Daleiskim koloną. Tai ant jos spustelėjus mes žinom, iš kokio betono jinai susideda, kiek ten armatūros. BIM technologija patogi tuo, kad projektavimo metu užsakovas gali stebėti, kokios medžiagos bus ar yra naudojamos, sekti visą eigą, o prireikus pataisyti atsiradusias klaidas. Kuo skiriasi nuo paprasto projektavimo šitas, tai yra, kad jau projektavimo metu galima sekti visus inžinerinių tinklų susikirtimus, pastebėti klaidas, ar kertasi sistemos, ar nesikerta. Taip pat gali kiekvienu metu prisijungus internetu prie modelio pasižiūrėti, kas yra padaryta. Tai gali sekti užsakovas projektavimo eigą. Jeigu pasibaigus statyboms atsiranda kokių nors problemų ar gedimų, naudojant informacinį pastato modelį galima labai greitai rasti reikiamą informaciją. Jeigu priduodame mes pastatą užsakovui su šito modeliu, tai tada užsakovas bet kuriuo metu eksploatuodamas pastatą gali pasižiūrėti. Jam, jeigu sugedo kažkokia tai sistema, ar tai kažkoks tai šaldymo agregatas išėjo iš rikiuotės, jis gali spustelėti pelės bėdos spustelėjimo ir gali surasti visą informaciją apie tą šaldymo agregatą. Iš kur jisai, kokios markės, kokie parametrai ir taip toliau. Tai nereikia vartyti didelių knygų, didelių bylų projekto, o paprasčiausiai modelį atsivertus galima viską sužinoti. Vido Šlivinsko teigimu, informaciniai 3D modeliai yra žymiai patogesni už įprastus brėžinius, o užsakovui naudingi tuo, kad galima stebėti projektavimo procesą ir numatyti tikslę būsimų darbų kainą. Tad galima nesijaudinti, kad už darbus bus permokėta. Be šio Jungtinio gyvybės mokslų centro įmonė dar yra pateikusi apžvalgos bokšto Krekenavos regioniniame parke, biokuro silosų Panevėžyje, Klaipėdos vyriausiojo policijos komisariato ir Klaipėdos universiteto bendrabučio projektus.